Sveiki, tikriausiai jau mokate groti DM akordą. Ir dažniausiai mes įgrojame trečiam skirsnį naudodami trečią pirštą. Nori groti gitarą, atsisiųs programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Nors tai nebūna labai patogu ir būna problemų, ar ne, kad tas pirštas būtų arčiau skirsnio, nes kada jis toliau, mes jis biškį neskamba, reiks stipriai spausti arba jis liečia pirmą stygą. Bet pasimokėme, įveikėm ir grojam. Turim mes laisvą ketvirtą pirštą mažiuką, tai juo dažnai mes galim papuošti šitą akordą, ar ne, ant pirmos stygos pridedami. Bet D akorde, kaip jūs žinote, sako, negalima užgauti šios stygos. Ir tai yra tiesa, nes nata minė įeina į D ar DM akordą ir mums šiek tiek trūksta bosų. Tai dažniausiai užgaunamas ketvirtas bosas, kadangi R nata D kaip ir akordas. Bet jeigu norime daugiau bosų, mes galime tai padaryti. Ką padarom tada? Vietoj trečio piršto statom ketvirtą. Atlaisvinam trečią pirštą ir aš juo galėsiu pasiekti dar bosus, ar ne? Trečiam skirsnį tiek ketvirtą stygą, tiek penktą. Jeigu mažai, galiu ir antram skirsnį pridėti. Tai yra ne tik bosinė partija, bet ir geras pratimas kairiai rankai, kurį mes galim pritaikyti praktiškai, grodami įvairius kūrinėlius ar akomponuodami dainom, kur yra DM akordas, papuošdami jų bosinio liniją. Taigi prisiminkite, vietoj trečio piršto, panaudojant ketvirtą, atlaisvinam trečią pirštą ir galim panaudoti bosę. Kartais kitiems pirštai būna patogiau pakeisti vietoj antro statyti trečią ir groti su antru. Aš trečiam skirsnį nelabai pasiekiu, todėl nelabai man patogu, bet pas jūs galbūt ilgesni pirštai ir gali būti patogiau. Esmė, kad turint DM akordą, žaidžiam trečiam antram skirsnį. Ant ketvirtos stygos, trečiam ant penktos dar. Taigi paįvairinkite savo grojimą DM akordą pridedami bosinę liniją. Eksperimentuokite, pažaiskite.